Labai diena visiems krepšinio įstruoliams, eteryje Turkijos dienoraštis ir aš Karolis Tiškevičius. Kaip turėtų būti įprasta, kiekvieną mūsų laidos dieną čia pradžioje kalbame apie grupės pasaulio krepšinio čempionate. Šiandien iš esmės lyg ir eilė turėtų būti atėjusi D grupiai, kurioje rungtyniaus Lietuvos komanda, tačiau mes nusprendėme, kad šią grupę paliksime desertui, tai yra penktadienį, na o ta proga, į studiją pasikviečiau legendinį žurnalistą, su kuriuo šiandien mes padiskutuosime apie Lietuvos rinktinę, kuri beje ką tik išvyko į Turkiją. Tai Vidas Mačiulis, su kuriuo ir sveikinosi. Sveiki, Vidai. Sveiki, gyvi. Tai, Vidai, kokios nuotaikos išlydint rinktinę pats buvot, pats matėt? Taip, mes tik ką grįžome iš Vilniaus oro uosto ir spręst apie tai, kokia žaidėjų nuotaika nėra ko, nes jie nuo pat rytų 10 valandą buvo atidaryta graži, sakykime, važiuojant į parodą apie Lietuvos vyrų krepšinių rinktinę ant rato, po to treniruotis, o po to dar kas nespėjo sukrauti lagaminų, sukrauti ir visi išskubėjo dabar į Izmirą. Taip kad jautėsi nuovargis, tai ir labai gerai, nes vadinasi vyrai iki paskutinės minutės ruošiasi rungtynėms ir viskas turėtų būti gerai. Aš treneriu Kestučiu Kemzūrus paklausiu, tai kokie paskutiniai žodžiai? Sakė, linkėjimai mamai. O mama tai ne tik tai jo mama, bet ir mama visa Lietuva, ir mes negalim jos apvilti. Ir aš, pavyzdžiui, vienu įsitikinęs, kad šitokios kovingus, šitokios vieningus komandos iki šiol nebuvo. Mano akis tai pastebėjo nuo pirmųjų, sakykime, nuo, ašgi 95 metais atinusi, kartu su jais buvau ir taip toliau, ir taip toliau. Ir galima daug kalbėti, bet man atrodo, kad tas pats faktas, kad penki jauni pirmą kartą vaikinai pateko Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, rodo daug ką, rodo, kad treneriai, krepšinio federacija, masto apie tai, kad vis dėlto turi ateiti jaunoji nauja karta, o jauni visada nori aukščiau iššokti, nei šitie veteranai, kurie galvoja, gal man koja skauda, gal galva rytoj skaudės, gal spinta reikės nešti. Tarp kitko, mes vakar čia kalbėjome su Modestu Paulausku, kuris irgi išreiškė panašią nuomonę, jog pernai Europos čempionate turėjome galbūt per daug patyrusių krepšininkų, kurie jau yra užsirekomendavę Europos krepšinėje. Ir didelį pasitikėjimą. Ir tas pasitikėjimas leido jam galbūt šiek tiek užžiūrėti nosis, na tai Modesto Paulausko. Ir žinau, dėl ko užžiūrėti nosis? Dėl to, kad Vilniaus Siemens arenoje buvo nuostabaus grožio rungtynė su Ispanija ir lietuviai laimėjo. O kaip mes paskui atrodėme tenai Lenkijoje, visi matė ir, man atrodo, nėra ko grįžti. Kita vertus, juk iš tikrųjų tas kamuolys yra apvalus. Ir taip visi moka žaist tą krepšinį pasaulyje dabar, kad čia pasakyt, kad mes nuvažiuosim, viską laimėsim ir net su medaliais grįšim, niekas negali, net ir aukščiausiasis dabar nieko negali pasakyti, nes viena trauma, kita nepasisekimas, dar kažkas tai ir gali grįžti atgal iš Izmiro į Lietuvą, bet šitaip nebus šį kartą. Vidai, ar stebėjote paskutiniasias Lietuvos rungtynės su Kauno Žalgiriu? Stebėjau, bet aš visiškai nežiūrėjau tai kaip į rungtynes. Tai buvo atsisveikinimas ir aš kaip kaunietis, kaip apskritai visą gyvenimą su krepšiniu, aš stebėjausi vis dėlto mūsų Lietuvos žiūrovais. Kad kauniečiai susirinko taip, bet iš visos Lietuvos suvažiavo, braškėjo halės sienos, nėra ventiliacijos, žliaugė prakaitas, bet nei kalbinti krepšininkai. Ta vakar, nei šiandien niekas nepasakė, kad ten buvo karšta, buvo tvanku, labai buvo sunku žaisti. Visi žaidė malonumai. Ir aš tai kokią mintį pasakysiu, kad kaip ten bebūtų, kaip be pasibaigtų pasaulio čempionatą šitai mūsų nacionalinė vyrų krepšinio rinktiniai, kaip mes su tokia meilė išlydime, negalime supausiais kiaušiniais apmėtinti, jeigu ten nepasiseks. Nors dar pats sakau, man šitoj rinktinė tikrai paliko puikų įspūdį ir, sakykime, viskas buvo gražiai parengta, viskas, sakykime, televizijos žiūrovai matė tik transliaciją iš Kauno sporto halės, bet po to nematė Ažulinę ir tos VIP palapinės, tai pavadinkim, estrados, kur vėl buvo visi krepšininkai išrikiuoti, pagerbti, rėmėjai gražiais palinkėjimais išlydėjo ir, sakykime, atrodo, tai yra smulkmena, bet tai nėra smulkmena. Jeigu mes šitokį dėmesį skiriam krepšinį, tai bus gerai. Dar antra vertus, galiu prisipažinti, aš šiandien ir krepšinių federacijos generaliniam sekretoriui Mindaugui Balčiūnui sakau, aš buvau širdyje prieš, kad renkami pinigai
ir nuperkama Lietuvai vieta pasaulio vyrų krepšinio čempionate. Galvoju, kam mes pinigus geriau atiduoti mokyklų? Neturėtume ką veikti čia vasarą. Ne dėl to, ką veikti. Veikti atsirastų. Yra ir dar daugiau krepšinio komandų ir įvairių komandų, bet štai kas, juk vėl buvo naujas pakilimas. Matom, kaip žaidžia Lietuviai su Ispanija, su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis, su Vokietija ir taip toliau. Visi priglūsta prie teleekrano ir žiūri. Aš sakiau ir sakysiu ir dar kartą pasakau, kad jeigu ne 1939 metai nepastatyta Kauno sporto halė Lietuvoje, mes neturėtumėme šiandien krepšinių arba tokių krepšinių. Man atrodo, kad iščiuose jau buvo kiekvienos mamos. Tai buvo kažkas fantastiško. Krepšininkai, krepšinis. Ir pažiūrėkit, kas dabar dedasi su mūsų krepšiniu. Mažiliukai, vaikeliukai, mergaitis net ir tos jau veržiasi į krepšinį. Ir jeigu mes šitus metus būtumėm pramiegoję, kažin ar būtumėm prabūdę kitais metais, kai Europos vyrų krepšinio čempionatas vyks Lietuvoje. O dabar viskas gerai. Dar aš norėčiau, kad nepamiršt, ar dabar jau reklaminį, nežinau, kaip Karolė čia gali reklaminį pauzelį, tai aš nepadėsiu tuos jiems, bet aš noriu štai ką pasakyti. Yra, nežinau dėl ko, aš, mano charakteris nėra kritiškas, to, ko aš nežinau, Lietuvos krepšinio federacija labai kritikuoja, kad jį blogai dirba ir taip toliau, taip toliau. Aš sakyčiau, kad turit atsiprašyti po kurio laiko už tokius žodžius tie, kurie šitaip mala. Mes šitiek turime dabar rinktinių. Jaunučiai, jauniai, jaunimo, o mūsų nepriklausomybės pradžioje ir ilgai, daugiau kaip dešimtmetį, buvo įkurtas tik Lietuvos vyrų krepšinio rėmimo fondas. Ir visi pinigėliai visų rėmėjo eidavo tik tenai, o šitos vargšės rinktinės turėjo, na, vos ne autobusais važiuoti į čempionatus. Ir aš pasakysiu vieną štai faktą, kai 1994 metais Jaunu Kazlausko vadovaujami jaunučiai, beje, pirmoji rinktinė, kuri dalyvavo Europos pirmenybėse po nepriklausomybės atkūrimo, skrenda į Stambulą. Žinot, kuo mes skridome? Skridome krovininiu lėktuvu iš Saratovo. Tuo metu buvo labai populiaru, kad prekeiviai iš Lietuvos skrisdavo į Stambulą, ten pirkdavo, kas pas mus čia deficitas, kad galėtų uždirbti ir taip toliau. Ir visi krepšininkai, treneriai ir du žurnalistai sulipo tenai, žiūri, nei saulų, nei kėdžių, nič nieko nėra. Vieni ant grindų sutupi, kiti stovėdami, laimė tiems, kurie turėjo ką pasitiesti ir atsigulė. Čia vėlgi Turkijoje. Šitaip skridum į Turkiją 94 metais dėl to, kad neturtinga Lietuvos krepšinio federacija rūpinusi tom rinktinim, o fondas, sakykim, pabiliau jau pradėjo pinigėlius kaupti vyrų rinktinėje, betgi vyrų rinktinis niekada nebus be šito mažųjų, bet tų jaunučių dar toliau. Praeina porą metų, 96 metai, jau mūsų jaunimo rinktinė patenka į Europos čempionatą. Ir vėl mes žaidžiame Turkijoje, vėl mes skrendame į Stambulą, jau laineris didokas, bet niekas neišlydėjo. Niekas nepalinkėjo nieko, Henrikas Gedraitis ir Šarūnas Sakalauskas treneriai ir išskrendam tenai. Visų nuostabai, visų galbūt net ir kai kurių nepasitenkinimui mūsų jaunimo rinktinė iškovoja aukso medalius. Kaip iškovojam aukso medalius, labai džiugu sakyčiau faktas, kad Lakūnoje įgula nupina vainikus ažalų ir tenai jau uždeda mūsų krepšininkams. Be abejo, po to valdžia ir kiti jau stoja, ranką spaudžia. Ką aš tai norėjau pasakyti? Dėl to gerai, kad Lietuvos krepšinio federacija dabar visais vienodai rūpinasi, visus palydi, visus sutinka, tik galbūt nebus sutikta mūsų 16-mečio mergaičio rinktinė iš Graikijos, kuri nu taip gėdingai pralaimėjo, vienas laimėjo. Va, tai toks gyvenimas. Ir neskubėkim smerk, dabar daug kas smerkia, kad blogai jau ruošimės, kodėl nelaimėjom prieš Ispaniją, prieš Ameriką ir taip toliau. Palaukime ir suspauskime kumščius ir saviem linkėkime tik gero. O ar jūs negalvojate, Vidai, kad žaisti su Ispanija
Ispanijos rinktinė, kuri vienai par kitaip saliginai yra stipresnė komanda, mum du kartus draugiškų rungtynių ciklė yra kur kas naudingiau negu Ispanijai. Nesakykime, mes pralaimėjome pirmosius du mačius, tačiau trečiąjį galime laimėti. Ispanai tuo tarpu laimėjo ir trečiąjį gali pralaimėti, tiesa? Gali būti taip. Aš pasakysiu kitą dalyką. Mes jau keleri metai mokome latvius ir estus, kaip reikia žaisti krepšinį. Įkurta Baltijos krepšinių lyga. Ir jau, žiūrėkite, jau mes karts nuo karto pralaimimėm. Tai va čia būtent turbūt ir yra ta teorija, kad silpnesnė komanda šiek tiek pritraukia tą stipresnį. Be abejonės, ir aš tobulėjau, ir aš žinau, ir paskui pamatau akis į akį. Dabar neklausė vyrų, bet aš galiu pasakyti, nu kas ten tie amerikonai? Galima juos irgi įveikti. Nu dabar Jonu Kazlausko štai gedėjo pranešimą pralaimėjo didelių skirtumų, bet tai nieko nereiškia. Na, vidai, pratesime pokalbį iškart po žinių, žinių radio eteryje ir tada čia galbūt netgi pasiūlysime mūsų klausytojams paskambinti į studiją numeriu 852-431-431, prisijungti prie mūsų, galbūt kažką pakomentuoti, galbūt kažko paklausti ir legendinio žurnalo.